viršui. Arba gerai. Taip, paleidžiu įrašą, labai diena visiems. Esu Artūras Sakalauskas, Ukmergės savivaldybės vyriausiasis architektas. Šiandien susirinkome aptarti kitos paskirties inžinierinių statinių Vilniaus ir Vytauto gatvių sankirtų Ukmergėje viešojoje erdvėje statybos projektų pasiūlymus. Trumpiau tariant, Vytauto ir Vilniaus gatvių sankryžos skvero prie laikrodžio sutvarkymo projektų pasiūlymus, kuriais norėtume išgirsti visuomenės nuomonę, pasidalinti savo siūlymais, kaip galėtų ateityje atrodyti šitą vietą. Apie pasiūlymus daugiau pristatys projekto rengėjas Gediminas Antanas Sakalis ir Indrė Rapuskaitė. Įrašas yra įrašomas, po 2 savaičių bus pakartotinis susirinkimas pateiktiems pasiūlymams ir toliau, jeigu negausim kažkokių ypatingų esminių pastabų, tęsime techninio projekto rengimą ir toliau rangą keisime. Tai tuomet aš perduodu žodį Gediminui, trumpai apie projekto koncepciją ir galėsim diskutuoti. Labai diena. Kaip jau pristatė, projektas yra. Ar gal per ekraną pasidalinsiu Vilniaus ir Vytauto sankryžoje, gatvių sankryžoje, jau susiformavęs užstatymas bendro, ar pasakysim taip, iš užsakovas yra Ukmergės rajono savivaldybė, sklypas šioje zonoje nesuformuotas, sklypas sudaro apie 700 kvadratinių metrų plotą. Idėja tokia, kad urbanistinė situacija nesikeičia, gatvių linijos irgi nekeičiamos, nes jos susiformavusios, bet pati vidinė struktūra, paskutinis kontūras gatvės ir šaligatvio nesikeičia. Tačiau šaligatvio kontūrui yra parodomas buvęs užstatymas. Projektiniuose pasiūlymuose yra įdėtas buvęs užstatymas 1939 metų, tam, kad parodyti istoriją. Dangoje yra parodomas buvęs, danga yra atskiriama kita spalva, kita faktūra, tačiau kad netrukdytų praeiviam ir tokiu būdu yra išryškinamas buvęs užstatymas. Pati aikštės koncepcija yra jinai beveik išlieka tokia, kaip ir buvusi pagal srautų poreikį. Vis tiek išlieka linija, kuri kerta šitą skverą ekipai. Tačiau bendroje koncepcija yra numatoma atkartoti tam tikrų Ukmergės miesto susiformavusią struktūrą. Tai yra piliakalnį parodyti, pilies kalną ir tarsi Šventosios upė. Reprezentacija, reiškia, kadangi tas kampas yra gan aktyvus, reiškia, yra daromas užrašas kaip reklaminis ženklas. Šita visa zona faktiškai skirta bus ir praėjimui, ir poilsiui. Poilsio zona šiek tiek yra padaroma ne ant pačio tako, o šalia to tako ir su suoliukais, su tam, kad nesimaišytų tas praėjimas. Ten šitoje aikštėje susiformuoja gan didelis peraukštėjimas, tačiau jį formuojame taip, kad jo nereiktų apeiti, pavyzdžiui, turintiems negalę žmonėm arba senesniem žmonėm, yra nuo vieno kampo patenkama į kitą kampą iki paeina. Lygiai taip pat galima apeiti, reiškia, ir aplinkui šalia gatvės kontūro, taip ir tarp pačią aikštę. Tam, kad šiek tiek sumažinti ir triukšmą sklindantį nuo gatvių, tos formuojamos irgi nemažos kalvelės dvi, kurios, kaip minėjau, atkartoja tarsi piliakalnį, kalną ir apsodinami
apsodinam augalais. Augalai turi apšvietimus, kad vakare, kad matysiu, vakare gražiai apšviestyti augalai būtų ir sudaryti tam tikrą sodo principą, sodo namų valdos principą. Tai faktiškai ir tiek. Tai trupai tariam, čia kadangi yra sankryža pačio miesto širdy, pro kurią vakare visi pravažiuoja, tai būtų toks kaip Ukmergės pristatymo modelis sumažintas, sumažintų piliakalnių pilies kalnų, takų kaip šventosios įvaizdžių ir už jos tuo užupį. Su poliso aikštele, kuri vienu ačiū sėdėdamas matai sankryžą, o pat lygiai greičiai tampi mažiau matom. Ir plus šie piliakalniai užstoja gan didelį garso srautą, kuris eina nuo gatvės. Taip, ir lygiai greičiai dangomis pažymim būtų buvusi užstatymą, kiek įmanoma dangomis, reiškia, kur kampą nueina. Sankryžos ir su pastatu susijungia. Aplinkui pastatus visi keliai paliekami, paliekama aikštelė parkavimo. Keičiant dangas. Taip, keičiant dangas. O pastatinis kontūras, kuris suformavęs aplink namus, yra visiškai nekeičiamas. Tai ačiū. Ačiū už pristatymą. Nu ir matom, susirinkti su gyventojų, visuomenės atstovų. Tai lauktume pasiūlymų, pastabų po pristatymo. Ką siūlytume tobulint, arba gal atsisakyti apskritai tokias idėjas, kaip kitus. Tai jeigu yra norinčio. Aš norėjau paklausti, pavyzdžiui, žmogus nežinodamas šitos visos idėjos, ką jisai pamatys važiuoti. Jis važiuodamas pamatys tik tai. Supiltą gražų kalnelį vidury urbanistinio centro. Ir toliau ramiai laimingas nuvažiuoja. Šitas visas užstatymo pabrėžimas senovinis, nuostabu gražu. Bet tai. Kur yra akcentavimas? Čia aš matau tik skirtingą šalį būti daug, dabar dubės nieko nematau. Kai žinau, kas jis turėjo, dabar galiu įsivaizduoti daugumas. Bet jeigu aš nežinočiau, nu, pagalbčiau, nu, kad čia tiesiog lokaliai tą pievutę įėjo kažkoks tai šalį gėtis, tai čia pratės elgis neuždėjo kitos polo šalį gėtis, tai yra akcentavimas. Ir jau man atskirai šitie toliukai turo vietoje. Apskritai šito funkcija yra reikalinga. Vienai, čia visą dieną šviečia savo, nuo ryto iki vasaro beveik. Čia visą dieną važiuos mašiną. Visą dieną čia yra dulkės, smarkės ir saulė. Ar jūs matysite, čia nors vieną keitį? Čia yra, kaip sakyk, idėja gražiai, o sėdė žmogus į mašinytę, tai aš kaip tiek kiek jis pasidės. Aš tai bejuoju, nes pirmiausia jis turės pasidės. Kitoj gatės pusėje, kad tas spontanas, kur visą šitą visą aikštą, kad tačiau ir pusų, nu, ačiū, dėl metai neiškirsti, tai kokis. Dar aš ir gyrėnas, tai yra nežavus mūsų žmūrius, kuris įdėti. Aš tik tokiu jūsų pasau, kaip jūs ir prašiai, ko padariu, tai gražu, prie kavutės, prie kalnelio, prie visų produktus. Tai vienintelis, aš matau, geras, sakykime, dalykas, tai būtent pagaliau panaikintas šitas dirbtinis turtas, šitas visas paukštėjimas, kuris atsirado dėl to, kad čia nugriovė namus kelias, pusantras, sakykime. Jis tiesiog tingiai išvežtų išpylę žemę, padarė burdžiuliukus ir pasidarė dirbtinai visiškai iškeltas, naudojamas pasukilėjimas, kuris tuo metu, kai mašinų dar būdavo mažiau, gal ir nieko, gal ten gyryčių, pasitindavo medelės, uždavo viską, tai dabar pagaliau čia šitą dalyką išmesti visi tie laiteliai, nulipimai, sakykime, iš vienos gatvės į kitą galima nueitiesi gražiai, nelaišomu ir taip ir panašiai. Mano galva, tai čia, sakykime, jeigu tai būtų kokie nors kėlė daugiausia, gal ir gražu, kad čia va parodytų mamytės, kad čia va kaip ir mūsų plekalės laikūti, va čia pasidėtų dedukai, jeigu nuo penkiausių grįžtų, sakykime, ten kokie tai šešėlis, gal ir būtų gerai. Miesto centre, kur apskritai dar sena urbanistika, darytas tokius pliažo ar miško lygio kalnelius, nu, aš nežinau, gerbimiai, gal aš esu labai kritiškas ir turinu, bet mano galvo, tai yra. Nu, netobulas projektas vienai sakė. Tokia mano nuomis, tai turiu ką žiūrėti. Nekalbėjus. Ne, kaip sakyti, aš neprieš tą idėją, kad ne visų gyvenimą, nes aš pat ne, bet, nu,
Taigi čia pat piliakalnis matosi natūra. Ką mums dar daryti jau ne miniatūrą, o kopiją bus už 20 metų. Jeigu protarpelį matosi, o paėkimus už to, kas ten čia dar. Global, ne global, ir matosi viską. Nebėt mes kada nors ten užtatysim, numaitis būtų gražiausiai, fantastiškiausia, bet pakokas yra. Tai to kanelio kaip papildoma funkcija būtų užorė, bet ten atsisėti. Tada bus tikrai kalnas, iš tikrųjų, toks kaip šila, pilas, sakykime, apskardami kvartalus, kad neįtų nuo autostrados garsas ir viskas tada bus gerai. Bet pirmiausia, mane domina, kiek ten tų žmonių sėdės, neužuoja naudos. Nu, pasidėkit jūs aš šiandien ten nuo ryto iki 2 valandą, pasidėkit pusvalandį ten pabūti. Funkcionaliai šitą vietą netinkamas sėdėjimas, nes turi būti, aš nežinau, kad pavėsinė padaryta, medžiai kažkokie, dar kažkas apsodinta, kad žmogus ten galėtų. Nu, sakykime, jaunas gražus, kur sakykime, nelabai iš to karštybės su mobiliu telefonu draugui paskambinti ir pasėdėti. Bet ir tas, sakykime, nu, jeigu todėl tokiom atvykoje atviraišti kaip dabar, nu, jis pabūs kiek, nu, 10 minutų ir pabėgti. Tai ką mes tada darom tos toliukus tam, kad ten žmonės pruės praeit. Nu, galvokim kažkokią kitą funkciją, jeigu mes norim ten kažkas, kad būtų, nu, nežinau, nu, ruošius, kad norim pasiruokus statinkim. Jų ten dėkime kažkokią palę, ten suliuką, gal tai tokias kentus. Nu, tokio atvirai vietai, viskas nuostabu, gražus šviesti medeliai, turint erdvę ir nepasinaudoti, ją niekur nesuteikti galimybių žmogui atsisėsti, nes arba jeigu tu ten nesidėsi, tai irgi nu, neracionalu, čia neprojektuojame 10 suolų, čia 4-3 suoliukai bus atsisėdimų. Ne visada pas mus tie karščiai, yra rūdų, yra pavasaris, kaip tu ankstyva. Tai yra žiema, yra. Nu, žinoma, tai tikrai galbėt pasidėti, ar apštinkiu, kad būtų šitą gerą. Kolegai, priešais mes dabar, jeigu žiūrim kitai pusį kelią, turėsim fontaną, turėsim, reiškia, šildomus akmenys sudėmesi tenais, reiškia, kur pavėsis bus, medžiai bus, gerėsis to fontanu. Aš nežinau, ką, nu, argumentai labai logiški, ant saulės, nu, priekaištų didžiausia, sako, vėlė, nu, jeigu daro, tai darykit, kad kažkokia pavėsis būtų. Šitiem dalykam. Bet dabar aš atsiprašau, pavėlavau, koks yra šitas, čia kaip ir mūsų pilies ir piliakalnio imitacija kažkokia. Bet, nu, bet aš tai už tai, kad jau kad būtų trauka ateitų prie gyvo, kuris, nu, kaip sako, už nugarį yra. Čia gal mes galėtume, nu, nežinau, miesto simbolio čia reikia. Ar pavažiuojantiem, kad jau šitą pravažiuojantiem. Ne, tai iš tikrųjų paklausti, koks aukštis būtų to pačio prie gatvės, koks aukštis to, nu, sąlyginai su žmogum, kas, kaip žmogus atsistoja, sakiu lygiai, kaip jis matys tą kalną. Tai nuo grindinio? Jo, nuo grindinio. Žmogus aukštis. Tai reiškia, kad žmogus, jeigu žmogus atsisės vat ant soliuko, aš taip įsivaizduoju, jis nematys, kas ant gatvės jau yra, nes bus kalnas, ar ne? Nu, tai tarp tų kalnų matytis kažkoks. Bet jis nematys pačios gatvės. Dabar mes būtent prie šitą kampą, kitoj pusėje darom fontaną ir tą erdvę sutvarkome. Nu, tai čia tai daug praktiškai, aukščiau. Praktiškai ten. Žmogus atsisėdęs praktiškai nematys, kas darosi taip, tenais. Tai mes sukūrėm tą erdvę, kad žmogus galėtų grožėtis ten tą erdvę sukurto, dabar mes užstojam. Aš tai, žiūrėkit. Kažkaip pravažiuojantį mašiną to kalno tikrai neįvertins, kad ten piliakalnis ar kažkas, tai taip, turbūt važiuojant miestuose matom gražias suformuotus kažkokius, tai ar skulptūrą, ar iš augalijos suformuotą kažkokius derinius, tai tiesiog šitą vietą mes šiuo metu kūrėm parkus, erdvės, kur žmonės gali tikrai neuosėdami tų išmetamųjų dujų ir ten dulkių ir taip vėliau. Tik tai turėtumėm pasitečiavimui dar dvi pravažiavimų, kad mes matytumėm kažką, bet nekau. Žiūrėkis, tu jums klausyti, čia galėtų būti, kaip, aišku, tos erdvės kažką gražaus. Jeigu mes turim aukštesnį vietą, iš kurios apžvalga bus ir matytusi, jeigu sakom, gal čia galėtume mes turėti tokią vietą, kurioje ateity galėtume turėti kaip sako, skulptūra, ne, gal čia kokiam Kernigiui skulptūra galėtų stovėti, po laikradžių garbinga vieta, reiškia, tada aš įsivaizduoju, kažkokia trauka soliuka yra skulptūra, jo sėdinčio kažkokia ten ant to soliuko, tada
bet tikrai ir galbūt gražus gėlynas kažkoks, nes dabar, nu, matot, iš viršaus mes kaip žiūrim, iš tolė, ne, yra mūsų laikrodis ir norėtų, kad kažkas, vat, gražiai labai apačioji kažkas ir iš tolio važiuoja. Turime pasilaikę, kad kiti miestai. Taip, taip. Aš tai dar noriu pasibėti vieną dalyką, manau, čia vis tik yra jau nebe urbanistinio, kaip čia sakyti, platmens yra projektas. Čia iš esmės gamtotvarka, čia vidim galima įsiprapležo, miškio ten aikštė, dar kažkur, kaimo sutybos galėtų žaisti. Bet čia iš esmės dar kartą sakau, čia yra miesto centras. Ir mano galva, jeigu ką įmanoma padaryti, reikėtų taisyklės, tai nėra iš esmės nedaryti iki galo. Ten susiformavęs visas pakalėjimas dar kartą to dėl to, kad ten yra, tiesiog matyt, grunti. Nu, nuleiskim visą tą vietą į lygį, galbūt padarykim į kelėjantį, sakykim, į tą jau, sakykim, nuo laikrodžio pusę. Gal formuokim kažką, aš nežinau, iš gėlynų, žildynų, dar kažko. Nes šiaip ar tai iš vienos pusės, tai ten natūraliai susiformavo tam tikrą žaugos aikštelę, kur šitas dalykas visas matytis jau iš viršaus. Sakau, netgi jeigu ten užrašysi tokį mergį, žinom, tokį nesąmonį nereikia daryti, tai kažkas į perskaitytų, sakykim, ten. Tai analogiškai galima žiūrėti, grožėtis nežinau kuo, nu trinkelių kažkokiem ilgesiu, nors šiame nekiltėjo. Nereikia prie vieno laikrodžio dar kitą, nes tada greit ir vadinasi. Yra laikrodžio padarysi ir panašiai. Nu, laikrodžio reikia svarbu, kad jis gerai eitų. Štai kur svarbiausia, kad jisai savo bandykins tas dienas. Aš žiūrėjau, kad jisai pasakyti. Jūs žiūrėt po žemę, aš nežinau. O ką jūs žiūrėt? Aš žiūriu, ar nėra kokio vamzdyno kanalizacijos, kurią reiks įgylinant tarpeklį. Ar nėra techniniai klausimai? Tik paligai. Bet aš jame yra techniniai klausimai. Dabar mes norim aptarti pačią koncepciją. Ar einam šitą vizualinį? Aš nežinau. Man tai tikrai kiek galėtų. Paprasto visiškai nesudėtingo. Aš nežinau. Paprasto paėjimo. Jeigu galima, aš iš tiek apibendrinsiu, nes iš esmės žiūrėkit, mes dabar faktiškai daugiau estetinė pusė, reiškia, yra emocinė pusė. Bet dabar pats principas, reiškia, yra, kaip ir ponios sakė, reiškia, urbanistinė struktūra, reiškia, nusistovėjusi ir faktiškai nepaliekama, tai yra iki pastatas. Tai dabar ar mes gatvės paliekam, šalyje tai paliekam, iki puma tą praėjimą paliekam ar ne. Tai čia yra pagrindinis bazinis akcentas, kuris turi būti, o tada jau estetiką galim sužaisti, galima tos kalniukus nuleisti ir visai kitra, liks tas pats, kas kaip ir sakė, kad galima ploštumą padaryti. Bet iš esmės, tai tos pagrindinės dalykas. Aš tik tai sakau savo nuomonę, gal jūs ten dar aukštesnį kalną pažiūrėjusi, tą piramidę, aš nežinau, čia sakykime, yra kitų reikalą. Bet to nėra nieko. Aš tik įsivaizduoju, kad tas dalykas turi, nori, nenori, kažkaip tai žaisti tiek su praeitim. Nes sakykime, jūs pats pasiūlyte čia šitą vilko pėdą iš aukštų. Bet iš esmės, žiūrėkite, iš urbanistės struktūrą, mes gatvių nekeičiam kūmą, mes šalikatio irgi nekeičiam, viskas yra tvarka. Iki kūmą šitą praėjimą paliekam, nes jisai faktiškai reikalingas. Na, matot, jeigu mes apskritai kalbam apie tai, kad galbūt reikia naikinti visą dirbtinį atsiradusį pakilėjimą, kuris ten yra. Dar kartu, ten yra krūvėsiai užpilti žemę. Tai dabar turiu krūvėsiai. Kadangi mes nuo fontano, štai galėtume apžiūrėti, o jeigu čia va, matom, ne, čia noriu įdubimui visą kitą, o jeigu mes čia turim vilko pėdą, gigantišką, su želdynai, su visko, vilko pėdą, ir kur nuo muziejaus, nuo pakilėjimo žiūri ir tu matai, kad tikrai vilko pėdą, bet jį želdiniais, gėlynais padaryta. Tu man atmėlė, vilko pėdą tai yra genialus dalykas vilko pėdėjai. Tai yra mergiečiai, kur taip pat įžiūrėt. Jo, tai čia gali būti ir jo mergaitė. Ne, bet aš tik tai sakyčiau, mergaitė, šitai gražu būtų dalykas, paskelbėm konkursą idėjų, dar kažką, gal atsirastų idėjų, ta prasme, nu, tai kaip sutvarkot, taip ir iš jūsų bendruomenė atsirastų didesnis, ta prasme, nu, skelbėm konkursą, nu, idėjų. Nu, čia nedalyvavimo budžeto, bet idėjų konkursas tiesiog, nu... Visotas projektas išduotų dabar, kad jeigu mes išpildom visiškai na taip, kaip jūs pateikite, kiek jisai kainuoja mums yra? Čia faktiškai sutvarkymas, reiškia, teritorijos sutvarkymas pagal elementarų statybos įstatymą, bet tiksliau ten detalės ir visi kitai nėra skaičiuota.
Čia faktiškai remontas. Iš tikrųjų, kad priminės. Žiūrėkit, dar ko norėčiau akcentą. Čia yra trumpas. Mergė užrašas, ne? Mes turėsim didžiulę sieną, Artūrai. Muziejaus sieną ir visą kitą. Labai norėtųsi sąsajų, kad ta dalis sėtųsi su šita dalis. Jeigu lieka tas patrimas. Jeigu lieka, kad mes turėtume kažkokią harmoniją, nes dabar daryti vieną ar žydį ir nematyti dabar jau, kur mes turim. Fontanas, reiškia, erdvės, tvarelės. Va čia kažkas tai tokia galėtų. Ir būtų labiau sėti, prie esamą užsakymą. Pavyzdžiui, tikrai idėja konkursas, kur galėtų daugiau pasisakyti profesionalai tavo, man iš tikrųjų šita erdvė yra labai svarbi. Kur mes prasesnių žlugiškų? Svarbesnė, iš tikrųjų, svarbi yra... O, o gal čia Vytis ateis? Nu, gal Vytis ateis. Čia, sakau, reikim mergės į Vytį. Vytį, kuris iš tovi. Nu, jis čia neblėžo daro. Aš neblėžo daro. Ne, dabar tu paimėjai. Aš jau būtų įvą. Aš dovanos nuomonę, vis tiek kažkokia akcentą. Akcentą, miesto akcentas aš... Ne, tai gerai, tai mes, matot, priklausomai, jeigu mes, pavyzdžiui, apsispręstume, jeigu sakytume, kad šitoje vietoje mes turėtume skulptūrą, kur skelbėm vėjų konkursą, ne, bet tada tai skulptūra tam tikra... Ir labai reikia dar atsargiai, labai su tom skulptūrom. Tada sakykime, naikinamai, neužmirškite, kad nereikia į vieną vietą pridėti. Jeigu čia mes sudėtume visas tobuliausias pasaulio marmurinės skulptūras, būtų marmuras suvartynas. Kiekvienas kultūra turi savo erdvę turėti, savo dydžius ir visą kitą. Turim laikrodį, kuris iš esmės dominuoja erdvėj. Netgi dėl to pačio užrašo mergė, jis iš esmės jau pradeda pjauti su laikrodžiu, bent jau važiuoti, matosi mergė laikrodžius. Kam to reikia? Neturi būti jokio užrašo čionai, neturi būti piešenelė. Turi būti iš esmės ko gero, galbūt mano tik gal, aišku. Iš esmės išlyginta, nulyginta iki šalygėsių ir galbūt išdėta, nežinau, štai geras dar kažko akmenėlių, kažkokio užstatymo tas motyvas, kad žmogus iškart suprastų, kad čia ne šiaip šalygių tos spalvos skiriasi, o kad čia buvo statinys ar dar kažkas, nu, yra iš nuotraukas, tai yra sunku visiškai tą statinio, sakykime, perimetrą parodyti, kažkaip aiškiai, bet čia tik tai viena iš galimybių, nes jūs patys tas siūlas. Aš sakau, tik tai, kad, sakykime, tas pats dalykas gali būti padarytas geriau. Negu dabar, nes aš sakau, be paaiškinimo, nieks šito nesuprantu. Tai va, o šiaip tai tikrai nebijokim tos vietos nulyginti, kam dar mums kažkokius tai ten daryti lingiavimus, jeigu apskritai žmogus gali tiesiai. Jo, tai žmogus tai gerai, kodėl jis gėlė, jam atėjo patogų ženką, jis netgi iš tikrųjų būtų šviesos. Ir to užtektų, bet dabar tas pakilėjimas yra, tie laiptukai ten yra nepatogus pakilėjimas, yra nuo tos pusės, nuo ergo pusės. Jis yra visas, reikia padaryti kažką. Išvesti reikia jį ir užpilti šventą, padaryti ką, dirbti derbę. Ne, tai pavyzdžiui, o tai čia turi būti būtinai laipteliai, perėdėlį pirmas, ar ne, nuolindžių neišeina, jeigu... Čia taip, čia taip ir padaryti, bet reiškia yra tokis perėjimo, reiškia, ir tokis užlipimo kitą pusę, nes palei namus yra susiformavęs, susiformavusios virminės vienutės, ten kur žmonės, reiškia, papuola taip, kad kaip ir reikia palyti, nes vien tik tai suvesti ten labai bus sudėtinga. Tai čia tokia idėja yra, kad tas praėjimas yra... Nu, tai yra... Kiek tai nespašuodami išvežimi žvešimi ir viskas gerai. Yra normas, yra normas, negalima taip padaryti. Tam tikra. Ne, supratau. Yra nuo namo, kas tenai tarpelis, tai irgi dirbtinės vienutės. Nu, yra, nu, sakykime. Bet tai kodėl čia yra, dėl to, kad natūraliai ten yra tas gruntas, traukštis ir pildas, kad žmonėms nebėgtų ant namų žemės. Tai taip jis ir suformuoti. Bet jeigu jis būtų nuo pat to šalygio, tai suformuotas iki kito šalygio, tai sakykime, atskirtas, kažkaip burdurėlės, pievūtėm, aš nežinau. Bet iš esmės dar kartu, dėl ko nuo to namo tas senutė padaryta, dėl ko? Nu, dėl to, kad ten visas tas grundas yra neišvežtas ir paliktas, atitvertas jisai senutėm ir suformuota kažkokia aukštuma, per kurią per vidurį pravirta šalygės ir padarytas nulikimas. Ir viskas, tuo metu taip buvo architektūrinės, generalus sprendimas, nu, pinigų dėl. Jo, bet ten esmė yra kokia, žiūrėkit, reiškia, nuo vieno kampo ir kito palei sankryžas, reiškia, mes praeiname žymiai didesnio atstumą. Taip. Jeigu mes einame iki pai, tas atstumas mažėja, aukštis didėja. Viskas pagal normas mes nepraeinam. Žodžiu, čia paprastu nuolydžiu tako nepadarysi. Atstumai žmogus praeina vieno šalia dirbti ir kitai. Iš esmės, aš, kaip sakyti, aš vėlgi neįlėmė nieką. Aš tik galiu pasakyti, kad, nu, jeigu reikia, nu, neatsisakyti, kad to praeimo, ką jie atsisakyti, aš pat.
Tiesiog, nu kaip sakyti, tu nedarykim dar kalnų. Žalos. Tas pradėjimas, jeigu net ir jo nedarytum ir užsitumė ten žalios žmonės pramindytų, tai ką jis užmyti. Tai žiūrėkit, dabar ta struktūra, pavyzdžiui, jeigu būtų be kalvelio, be nieko, reiškia būtų plokštuma. Tiktų tas sprendimas visas variantas. Gal būtų įdėlį plokštumą, gal būtų kokia tai duodų. Ne, principinis reiškia sprendimas, reiškia sankryžos, praėjimas. Manas meniškai, tik manas meniškai. O kokius atsakymus matytų? Gal šitoj daly, jeigu čia gal galėtų gražus gyvimas? Ne, nu taip, bet šitoj vietoj, tada gal mintis yra atsisėsti ir man į kažką pažiūrėti. Prie to soliuko praeidamas, jeigu gal ne keturi soliukai, bet labai logiška pagyvenę žmogus eina, dustelė, praeina toliau. Nemanau, kad šitoje erdvėje čia labai kas rinksis, kai greta turėsim jaunimui kitų erdvų, bet gal logiškas soliukas turi būti, nes nu, mes tam atkarpoj neturim kur autobusų stotelę paskutinę vietą, ne? Ne, nu okei. Galima sugalvoti kažkokį gražaus dizaino, kažkokį pakilimą, kuris, sakykit, būtų kaip kažkokių gėlynų elementas ir per kažkokią susidimą, nesakau, ten žmogus gali tik kuris sėdėti, tai nesidėti, net kvepiu ten tos visos diskusijos apie palangos, apie nors kliūkus, kad ten kuris yra. Tai ten šiuo atveju, jeigu mes tokį padarysiu, tai bus visiškai geras, nes čia niekas nesirašė. Nu, čia ir nereiks atramotis, prisės, kur pasėdės 3 minutės ir nukės toliau. Nors dar dėl tos plokštumos, dėl ko mes tą tokį turį bandėm ištraukti, dėl to, kad vis tiek yra iškaltas dantis ir nutrūkstantis perimetrą. Jeigu mes biškai tos aukščius suplanuojam, tai mes nu, bandom kažkiek tą kompensuot prarastą turį. Jeigu mes šitą turį bandom kompensuoti, nu tai tada jau, jeigu mes turėtume vietos, nu tai darykime visur gražius tos pakilėjimus iš tų visų tvaryčių, bet būtent per visą tą perimetrą. Kaip buvo pasakyti. Ir akcentuokim, čia buvo namą, sakykime, tada ir iš vidaus, bandykim kažką formuoti. Bet tai tada mes viską atiduodam tam namą, kuris. O dabar mes nieko jam netiduodam, mes tik šalygėtojo lygės skirtingiau salon padarom. Jeigu mes visą šitą dalyką nulyginam ir aiškiau padarom kažkokią tai namą, nežinau, kontūrus pamatų, tai namui mes ko gero netgi daugiau atiduodam pagarbos, negu kad ten nulyginam dabar tai tą paukštėjimą, kurį iš esmės yra nupratę. Tai čia iš esmės ir buvo, kad nekišti labai didelių pinigų iš tikrųjų, faktiškai tik tai remontą. Ir padaryti tokį, reiškia, būtent funkcionalų dalyką, reiškia, su šiek tiek minimaliai tokios estetikos. Estetiką galima vienaip arba kitaip spręsti, bet urbanistinė situacija, aš dabar, pavyzdžiui, šiuo sakau, matau, kad jinai kaip ir turėtų tokį. Ar visgi jūs galvojate dabar, ar kažkokį akcentą norite daryti, kad matyti, vat. Aš vėl tai dar kartą turiu čia, mano nuomonė gali būti klaidinga. Pirmiausia, tai mane visi išsivystė šitą pelnelių, pievelių estetiką. Pat netinka, kad tai mano galva tai yra. Ne senamiesčio fragmentų. Nu taip turiu. Jeigu, vis tik jūs pats svarbu žinyti, kad iš esmės, jeigu mes žiūrėtume grinai senamiesčio estetiką, tai čia galbūt turėtų būti iš esmės praktiškai į plokštumą, nežinau, galbūt išryškina tos reiškia namų kontūrų. Nu bet tai, kad jinai nebūtų kažkokia visiškai nyki ir tik betonas ir trinkelės, galbūt galėtų galvoti apie kažkokių gėlynų, ten, sakykime, marguminą, jeigu jūs turit galvoj kitą pusę, kuri iš esmės yra kaip apžvalgos aikštelė, vos tai būtų 4-5 metrų, tas fontano plotas. Taigi tas dalykas kaip ir prašosi, ypač jeigu dar turite omeny, kad čia formuojasi tam tikras nuolydis ir palengvinantis apžiūrėjimą būtent iš viršaus. Tai vat kažkokie tokie natūraliai tie dalykai, lyg ir kažkokios tai norus kelia, sakykime, tą vietą. O dabar o gatvių perimetras ir visai kita, pati struktūra, tie kaulai yra tinkantis ar ne, ar keista nors reikia. Bet tai kaip mes jau bus padaryti. Tai mes paprašiau, tai negalim nieko keisti, kad gatvių struktūra kalba. Galime šalia gatvės turi, tai yra paveldo saugomi. Ne, čia klausimas, ar skvero struktūra tokia, kad įstrižai kerta tą. Nu, aš manau, žiūrėkit, jeigu mes norim kažkur padėti prisėdimui su liuką, žmonės išmintis mums tą pievą patesūnės. Kaip bedarytume? Logiška. Tai taip, jeigu mes tik tai sakau, jeigu mes išliesim bet betonų, tai žmonės irgi natūraliai vaikščios pievą. Taip. Tai yra čia kažkoks turėtų būti žaidimas, sakykime, tarp tų visų trinkelių spalvų, tarp kažkokių tylinėlių, kur neaukštų, sakykime, gal, nežinau, sakau. Aš nežinau, o gal jis praėjimas čia natūraliai turi būti. O gal čia dar žiūrėk, jeigu čia, nu aš taip manau,
šiandien, jeigu čia atsiranda daug viskas lygiau, bet atsiranda kažkokie gėlynai, bet tų kalbų su praėjimo taku, bet gal ateityje, kad to ta erdvė galėtų būti iš nu, paliekama laisvė, galbūt mes prinoktume kažkokiam akcentui, kažkokiam darbui. Žinai, yra numažudinti per medį. Nu, taip. Užaugti bet... didelis medis ir bus puikus akcentas, nes dabar ten kažkoks krumelis ir auga, sakyti. Ir ten prie tos visus urbanistikos, kadangi ten yra plokštumas, su laiku dirbdamės į balkoną ir vėl plokštumė, kitai kelias, sakykime, spalvas ten tų namų. Nu, tai tas medis būtų gražus vidurių augalinis akcentas po 20 metų. Nu, o mes bet į tą vietą mes galėtume nupirkti didelį gražų medį. Kokį ažą. Jeigu mes galėtume, tai būtų gražu, jeigu jūs dar tenai, tai būtų, nu, ko gero ir nebūtų. Jis pat kažkokioj, kad aišku, neužstotų mums laikrodžio panoramos kažkokioj šitoj. Taigi, vačiai, iš esmės, kur sakykime, tas ant kitoj pusėj, nu, sakykime, ačiū namų pakilėjimas. Taip. Tai natūralu šitoj vietoje kažkoks vienas konkretinis akcentas ir šiek tiek pasiektų tos vienodus balkonus, bet jeigu tai kažkokį vertikę savybėtę balkoną, gal dar žaistų praėjai, sakykime. Laikrodžio jis niekiek neliečia šiuo atveju, o dabar tiek ta galvelė, tiek tas užrašas iš esmės pradeda konkuruoti su laikrodžiu, šiek tiek sakyti. Tai kadangi šitas kažkoks augalas, medis ar dar kažkas, čia netrukdus būtų kaip ir vertikalus akcentas, ir tada ta plokštuma, kad aš tikrųjų nutartume, kad reikia čia viską nulyginti, nebūtų tokia nykiai. Aš nežinau, gal. O tai dabar pavėsinės, kaip tada irgi buvo atmintis tokia, kad pavėsinės kažkokias daryti, ne tada... Ne, tai čia tos pavyzdinės, aš pasakiau, tik tai dėl funkcijų, supranta. Gal sakykime, jeigu ten iš tikrųjų tas medis kažkur, gal tai mano, tai gal apie tą medį kažkokį ten soliuką suprojektuoti. Kad jis pavėsė žmogus atsisėstų galvų. Aš tik dėl medis, jeigu atsirastų medis, tai ne tas soliukas, bet jeigu iš karto atvežam, pasodinam tokį paaugintą medį, kur mes tas akcentuojame. Kodėl aš sakau kažkokios pavėsinės visą? Mes turim piliakalnio zoną, kur galima eiti visur ir po uždangą ir pavėsinę. Mums reikia ten nukreipti. Tikrai, nu įsivaizduokit, po langais mes sudarom sąlygas, tai tie gyventojai sakys, mera, ką jūs čia po langais padarėt man, kad čia sėstų jaunimėlis, jiems kas pjaudėtų. Vėlgi, čia mūsų tas akcentas, darom fontaną, darom tenai viską, o čia, sakau, praeina, kažkas prisėda, kažkoks medis, bet čia va, kaip prašosi. Tai kai tu žiūri į laikrodį, šitą va plokštumą labai gražiai matytus jis užėmėtų. Jeigu gėlynas koks gražus, tai, nu, vaizdas tikrai. Galbūt iš tikrųjų, nu, sakykime, nes miesto tikrai ne per daug. Nu, neturim mes gražių vietų. Nu, bet kur yra, sakykime, prie važnyčios ar prie pašto, kur tam tikroji, vat, nu, žolnybė, vis tik jinai puošia. Taip. Tikrai puošia, kiek ten bebūtų. Nu, geriau negu žolytė, nors ten paprasčiausias, tu gėlytė pasudytos kažkokios. Tai faktiškai dabar prieina prie tos nuomonės, kad ne kažkoks įdirbinės akcentas, o galinis akcentas ryškia, kaip medis. Galbūt jūs pasiūlys, kad aš nežinau, iš trinkelių kažkaitinių stelius kažkokį ypatingą ornamentą, kaip aš čia, ir vis kažkokį kuoja ramuotų, tai galvoja, nu, viskokį ten, vadinu, plokia galvoja. Čia galima padaryti tą buvusį užstatymą, bet dabar yra kita. Bet tas būsų, kaip sakyt, galbūt tą buvusį užstatymą tikrai būtų, nu, galbūt jūsų aikštės formavimui tam tikras rėjimas, savotiškas, nuo kurio kažkas atsispirtų, sakykime, aš nežinau. Nes galbūt tengi dar buvo ir nebūtinai, reiškia, tas gynamas nėjo nuo sienos iki sienos. Nes buvo ta molėtų gatvė, gal ten kemelis dar kažkas formavimas. Gal ten būtent ant to pradėti žaisti. Nu, o daugiau tai vis tiek, jeigu mes ten nulyginam, tai tie kažkokie, tai sakykime, trinkeliniai šalikaitiniai ornamentai, tai čia miesto. Nekretina, ypač paskui, jeigu gražiai susiderinti, kažkuriai su tik gėlynai. Nes tokiu atveju viskas, nu, kaip sakyt, matysis tikrai nuo to, vadinkim, fontaninės tos visos pakilos, nu, pasimatys kažkokio kontūrai, nu, kažkokias gėlytės, nežinau, medis, nu, gal stoliukas stovės ir gal to užteks. Bet dabar tą idėją skaitykim, dabar jeigu guldenasi tą idėją iškėja, ne? Tai vis tiek prieš darant reiktų tada čia padaryti reiškia tyrimus, nes ant tų pamatų, neaišku, kokios vertybės, ar galima bus atit, ar ne, tada reikia įleidžiamas detalės kažkokios daryti, kad tie medžio reiškia šaknis neredytų. Tai tada reikia būti, bet faktiškai jau va, du taškai, kuriuose galima tik tai statyti tą medį. Čia prie laikrodžio arčiau, čia kitas, nu, vat, kad paskui ir gyventojai nelabai pradėtų.
pretenzijas. Aš įsivaizduoju, pravažiavimas, tai jeigu čia pravažiavimas, toliau nuo pastato, tas kažkur tiesa vieta galėtų, jis yra pridengę balkonus, jeigu čia tas, nu, tas medis, tas ta vieta kažkur. Ne, nu, bet tai gal, nu, bet žinau, kur sakau, ten, kur gal galima, ten gal, gal, gal. Antras buvo sustatymas, tai faktiškai dvi vietos belieka, va, yra šita vieta, va, šita ir šita vieta. Nu, tai gerai, tai nežinau, želdiniais formuoja, formuokit užstatymą želdiniais, gėlynais, galim buvusi namą, gėlių namą padaryti, po kreizį, sakau. Nu ir apsodino, kaip. Kaip tai šitai. Šitas? Aš nežinau, kuris, šitas turbūt. Šitą, na, kam buvo visiškai atėdėjau. Tik į visas, aš nežinau, kur dabar, čia dabar stovi šitas jau pastatytas visas ta baisybė. Šitų dviejų nėra, va, namų. Čia va, tas kampas šita yra galės, va. Šito nėra, tikrai. Šitas lyko, šito viso nėra. Aš spėjau, kad va, taigi jų nėra dabar, ir čia visur pevūtė. Tik iš esmės, va, čia yra kur sudinti, apie tą vietą ir kalbam kažkur, sakykim, nu, va, šitą, va. Ta vieta, netoli pravažiavęs, bet toliau nuo to namo, va šitas, kur nėra pastato, čia vietoj. Ir jeigu mes kažkokį ten simbolį pasodintume nuo tokio ąžuolo. Bet vėlgi, nu, nėra, šiuo atveju, čia tik tai sakykime mūsų tam tikrai pasiūlymai. Jo, čia. Jeigu architektai nuspręs, kad iš esmės gal medžio ten nereikia, gal tai kažką, tai nebus lėtinti tas turis per jėgą. Bet žiūrėkit, bet dabar aš tai dėl to užrašo tikrai, suprantat, nu, jis, nežinau, mums reikia dar pagalvoti visą koncepciją, kągi mes ant tų marmurinių sienų dėsim šitą eksponavimo vietas, mes tada išnekėjom galbūt pasidaryti kažkokį istorinį dalyką, kaip telšiai pasidarė telšiuose sieną eina, žemaičiam ten aprašymas vienas, kitas aprašymas. Jie turi dailės akademijos fakultetus, kur važiavę protingiausių žmonių. Ne, nu tai ne. Jie užtadėjo visko tų. Ne, tai aš tik noriu pasakyti, kad jeigu mes va, nesam tik, kodėl Ukmergė čia, ne? Kai šitą vieną ženklas prie žemės, kad čia Ukmergė, tai gal tau Ukmergė galėtume kažką kūrybiškai, reiškia, va, paskui toje erdvėje turėti kažkokį ženkliuką, dėlėtų su laikratį, nedidelį simbolį, dar vieną turim kiek savino vietų. Čia gal koks kitas simbolis atsirastų. Skulptūrytė, tai čia tai koncepcija, aišku, tie dizaino sprendimai nėra. Aš dabar čia vienas patekėjom sužaisti, jeigu reikia Ukmergės, tai būtų 30 valandų, 23 minutės, kad tos konteineris išvyksta, ten kvėliapą užsidega, ten gėlė prasiskleidė. Vienas 3-3-3 metrų kūrimo datą. Ai, tokio laiko. Na, tokio laiko. Na, čia kaip vėlgi, kaip idėja, ten aš norėjau kažkur ten ant tokį mūsų kėkutį, kur saulės laikrodį, kokį nors. Toj vietoj kokį tai skylį išmūšti. Tai gal tuos metus iš viršaus, kad nuo muziejaus matytų? Nes gal, o gal, a, gal mes pavyzdžiui, jo, o gal, gal, va, kreizė. Vienas, trys, trys. Tai nedarykim, kaip aš išsiūro plakatų, ką aš pradėti. Tai paskui dar vienas, kad galvoti, mintižuoti. Prasidės, kaip jau minėjau, prasidės konkurencija, nes mes tada turim, man manai, turėtų palikti arba įdaikį, jeigu norim kažką ten labai rimto ir didelio skaityti. Bet principiai, nu, nebefantazuokim, kad jį palikim architektą laisvę kūrėti ir bus viskas gerai. O tai gal visgi idėjų konkursą kažkokį tai paskelbti tam, kad... Aš, jo, jeigu matot, kad idėjų konkursą paskelbti, nes turim paskelbti sąlygą. Ko mes nuvėjom? Nu, kai greučius. Nu, negali, pavyzdžiui, norėtume, nu... Ir tai atvira. Galim atvira, su kuo mažiau sąlygų, kad... Taip, atvira, ką jūs pasiūlytume, pridėti medžiagą, kad greta bus erdvė apžvalgos, būtent, kad jiegi matytų visą prie muziejus, fontanas ir visa kita. Čia toks buvęs senas užstatymas, praėjimas, nereiškia. Ir kodėlgi ne, mes duotume, gal tikrai nu, nesudėtingam tom sąlygom, mum projektinių tų pasiūlymų lygmenį tokiu. Vizualizacija. Ten paprasčiausiai žodžiu, ką dėstyt, ką aš žinau, nu, kodėl ne, kam tam paišyti. Matai, jeigu konkursas, tada mes turim ten biudžetai, pinigai, visą kitą. Aš nežinau, gal atvirai pakviesti, kas turėtų kokį sumanimą, o paskui iš tų sumanimų padarius
pat komisija, mūsų įvaizdžio komisija yra ir architektai, susirinkę atrinkti vienas iš geresnių idėjų, praleidę per Facebooką, prasibalsavo iš tų idėjų, kurie realizuotų gal iš to elementą tą. Na, nu, kas mėgė tada bus, tai kas bus, bus kaip turi būti. Bet iš tikrųjų, tai komisija išrinko, kad šitas yra geras, tik iš tikrųjų, tai visai neblogas dizainas. No. Nu, visai kitiem patiko, nu, kas patiko kitiem, nu, auksas visada, nu, galės pras bet kokį būtą, tai ieškoti jūs. Taip ir buvo. Nu. Bet idėjo konkurs tam, kad žinoti, ką ir kur, kaip daryti, vienas komisijas nori, kitas kažko kito nori. Ne, tai taip, aš sakau, pirmas etapas tas viešas pasvarstymas, mes nu, panašiai kaip čia galėtų vat, būt prototipas, pasibandymas viešojo to biudžeto, kur nesakė, nu, turim sudėliuoti. Įmeta žmonės šitą surenka palaikančius, o kad internet ne jis vienas prabalsavo, bet palaikančius, dalyvaujantis biudžetas. O tai yra, sumetė tada galutinai gavus iš daugiausiai surinktų, komisija, įvaizdžio komisija sako, žiūrėk, tai šitų visų idėjų. Kas? Tas pats įdėkės, tai kad išėjo nepasiūlės. Kas? Ne, tai viskas yra pasiūlės. Jis neškokia sėlės, aš jau turėtų nugėtos net 3 priemės, 300 ir 100, o visi pasiūlo 2 sakinės. Jei nežinau, nu, mes va, čia patys prisvaiko. Ir vienas 3-3 ir kad net nėra sakinės, ir vilko pėda, ir nežinau. Ta prasme, jeigu būna ir tokie, bet o paskui, o paskui jau mes ką darom, reiškia, pačią idėją paimam, o paskui jo architektai šitą idėją realizuoja. Bet žmonių reiškia... Vadinkim, vizualizuoja. Vizualizuoja. Tai merė, jūs norite pasakyti, kad idėjų konkursą mes skelbtume ne architektam, dizaineriams, o gyventojams? Taip. Apklausa elementą. Jo, apklausa. Tai čia apklausa tam ir panėjai konkursą. Tai lengviau gal ir daryti. Tai mūsų... Tai su konkursu, tai su konkursu. Taip, ne, čia... Gal svarbu ne tik funkcija, kas ten bus, nes dažniausiai apklausant žmonėms svarbu, kas bus. Taigi, mes... Kaip atrodys. Ne, tai gerai. Tai, o kaip atrodys, aš įsivaizduoju, irgi labai svarbu. Tai valio, jis gali pateikti savo piešinį, pamodeliuotą dalyką. Taigi, taip ir... Primėrė, nu, kur teikia gyventojas ir kur teikia profesionalų. Taigi, bet ta, tam gyventojų yra profesionalų. Nereikia nuvertinti ir tu pamatyti. Ne, aš nenuvertinu, bet... Aš jokie būdai nenuvertinu, bet... Bet, bet mes turim žinot, nu, ką mes, ar mes visai plačią auditoriją. Ką, žinau, gal, kaip jūs įsivaizduojate va šito kampą su kaip galvai sutvarkų? Tai, o nestatant tam, tam apkūrų, taip, ką aš žinau? Taip, mesgi rašom, nestatant jokių statybų, nekeičiant gatvės struktūrą. Nekeičiant gatvės struktūrą. Kaip galėtume... Taip, žmonės. Taip, taigi dalyvaujantis biudžetas. Nu, aš supratau, konkursas, tai žinai, mokyti pinigus, tie, kurie dalyvauja, jie laimi. Yra dalyvaujantis biudžetas, žmogus teikia savo idėją, primeta, nu, vienas papaišo, kitas padaro. Tada šitą, tada įmetam internetą. Ir internete jis, kad galėtų įkelti, surenka palaikančių, nemažiau, pavyzdžiui, esam, nemažiau jis turi įtikinti draugų, ten 60 ar kiek, kad komisija galėtų vertinti, ir tada pagal reitingą atkeliauja vat, visos idėjos. Ir toj mūsų tvarkoj, kurias mes nu, nepasitvirtinam, yra, mes turim įvaizdžio komisiją, kuri jūs esate surinkę garbingiausius ir architektus viską, susėda. Ir iš tų pasiūlytų visų idėjų, kur šitą atsirenka, iš pavyzdžiui, iš trijų daugiausiai surinkusių šitų, atsirenka idėjų. Ir va čia įteisinus viskas, o gal būtų, kaip mes piliakalį darėm idėjų konkursą. Vienas pasiūlė tą elementą, kitas tą, ir paskui padarė tokį, nu, vienas kitą papildyti gražą miksą. Ir tada jau sakom, žiūrėkit, va šitą, gerbiamas projektuotų, mes norim dabar realizuoti. Viskas. Ir gyventi įtraukti, ir mes liekam reiškias, nu, kad va, įtraukėm miestelėnus prie šios erdvės formavimo. Bet mes, kad tai nereiškia, kad tai tik paprastas žmogus. Ir architektam paplatinam visiems tą žinią, reiškias, tą idėją. Aišku, ten, o su profesionalais, tai čia dievė mano, tada čia paveldo departamentas. Taip, šitą pusę metų. Kokie pusė? Metų. O gal dabar vis tiek nestabdant, reikia tada archeologo pasižiūrėti, ką jie ten
ką jie ten gali pasiūlyti. Nes jeigu keičiame aukštis, iš karto priežiūra archeologinė nepraeis. Nes faktiškai turi būti leidimas ir tada gali būti priežiūra. Bet man turi būti tyrimai. Tiesą sakant, aš nežinau, jei čia tų pinigų miestas turi ar neturi, bet tegu daro tas tyrimas. Tai ant jų visą laiką mes užsirausim. Bet šitą atėję, jeigu ir gera bus, ne, tyrimai gali pasakyti, kad ne, negalime ir visą kitą. Departamentas nepasirašys ar kas tada. Taip, bet šiek tiek. Bet tada mes sakom, jeigu mes dabar čia turime praėjimo taką. Ne? Jeigu jūs sakot, kad praėjimo šitas takas negali, reiškia, nu, būti mūsų sen, laiptai turės būti. Nu, tai gal čia kažkokie daug nekasinėtume, bet čia va, tas nėra mūsų nuėmimas dabar kaip šaly gatvė, gal čia visai normaliai gautųsi. Iki kiek centimetrų mes galim tai įminėti? Ten, žiūrėkit, šiaip tai aš gal kiek žinau. Nes tai, kai žinosim sprendinius apačioj tyrimus darysim, dabar pavyzdžiui. Tai nereikia nieko. No. Taigi, neužinėškiau, kad visant tas pakylėjimas nėra žemės. Žemės lygis yra šaly gatvė. Taip. Gatvės lygiai, čia yra kaip kalnas supiltas. O mes, va, mes nedarom statinio. Jo nedengiam, mums reikia tik, jeigu kažką darom, va, vandentikį vedam. Ne, ne, žvalgymai čia bus privaloma. Aš kalbėjau su archeologu, sako, jūs kai turėsit atsakingus sprendinius, ateikit, gal nu, tai, va, tai, šito projekto pripridėsit. Tai kol nėra sprendinių, nežinom, kur bus takas, o takas bus žvalgumėjai po taku. Jeigu lieka pieva, jie nešvalgo. Nebent jeigu nuimam aukštį, pavyzdžiui, pusę metro, tada tą vietą žvalgys. Bet jis turi žinot sprendinį. Nu, bet jeigu jis ateis ir pasakys, mums čia 50 tūkstančių už to kodelį išvalgymą. Tai merė, aš jums ir sakau, kalbėjau su archeologu, nu. Sako, jeigu jūs dabar man patikėt sprendinius, mes galbūt šitos tyrimus pririšim prie dabartinių centro, kol jie čia tyrinėja. Nu, tai, nu, nežinau, tai pabandykim ir patyrinėkim. Visiam kasam patyrinėkim. Mes neturim sprendinių patvirtę. Nu, tai jis negali bet kur, kas neturė patinka. Jis pagal sprendinius turė. Kur mes didelį įtaką. Nežinau, tu tada reikia idėjas. Nežinau. Tu tai reikia rytoj skelbti idėjų, tai kokią apklausą va. Taip. Ir laukti, kol kas, kad atsilieps. Atsilieps, nu tiek spėjus. Nu, tu gal atsilieps, o gal kaip tu susidomės visi ir pradės raiškyti. Ką žinau, kaip... Ne, tai pabandyt reikia. Bet mes nedarėm. Mes tam, mes tam susirinkome čia, čia yra pirminė apklausa, net yra neoficialinės, oficialiai bus rugpjūčio 31. Tam, kad principą pažiūrėt, ar ta ne ta linkme eina. Ir matom, kad nuomis labai išsiskiria. Ir tikrai reikėtų nu, dar labiau tos gyventus pabandyti apklausti. Dar sikeli šiaip. Dar turbūt pabandom apsistatyti įvaizdžio grupėje. Kitą savaitę susitikėm. Nes, žinokit, įvaizdžio grupė, jeigu jūs vat, sąlygos, ko jūs norite ir ką manytumėt vertėtų. Vat, tie rėmai, ko norima, ne? Ko tikrai nebus ar kažką įvaizdžių grupė turėtų pasakyti. Ir žinot, kiek, kas tikrai nedėra šitai vietai. Ir tada visi ateitės vaikdami žinos, kad čia nedėra to, bet visą kitą galiu. Vat, vat jūsų reikia įdirbio prieš paskelbėti tokią apklausą. Ne, nu iš esmės jūs tai toj vadinti įvaizdžių grupė, nors tai labai kitaip vadinęs, ar pavadinęs jūsų akidžių varandumą. Iš tikrųjų, mes galim neramiausiai susikviesti, ką žinau. Ar dar kažkiek, nu, tai jie taip toliau, bet sakė paminklo tvarkininkai, kad taip nori, ten yra ir jau iš esmės specialistai jau žinos ir apie tą, ką kalbai. Ir gal iš tikrųjų ginsiu tada kokias 3 ar 4 idėjas, o gal ir vieną gerą, ką iš to čia nežino. Tai, o gal būtų trumpesnis kelias, nu tada galbūt pereikime, sakykime, gana greitai prie kažkokio jau vėl projektų ir žinotų, ne ką savo svarbiau ištekti. Ne, tai dabar žiūrėkit, reiškia, dabar jau įskaityti, mes nuleidinėjom nors kažkiek, jeigu 40 cm daugia nuleidinėjom, viskas archeologinį tyrimą. Ir aš dėl to ir sakau, idėjo konkursas gali tai savo ruoštų, bet čia archeologas taip ir taip teiks, nes gerą konkurso idėją jūs išrinksite ir galų galiausiai, jeigu jūs archeologija padarysite, čia negalima to daryti. Nu, tai vat, būtent dėl to reikia, jūs visą laiką atsirimsite į sieną, kad reiks archeologiją, ne, greičiausiai nebus tokia, kad negali. Gal negali. Greičiausiai bus ten reikia lygiai, bet tai šiek tiek brangiau. Bet dabar, bet jeigu mes žvalgomuosius darom, mes dabar darom visur,
Ir visiems atėjus su sprendiniais jie vėl darys. Ne. Vat būtent, kad dabar žvalgomų, ne kariškai visur. Tai padaro šūsus. Jis tai kirtinėse taškose padaro šūsus ir nusprendė, ir ten kultūrinis sluoksnis sunaikintas ar nesunaikintas. Ar yra prasmės toliau tirti? Ir gal ir paleidinėk, Artūrai. Paleidinėk, darykim šūsus. Renkatės idėjas. Va, prasizonduojat, jie būtinai, kas eina po to takų vieną, padarykit būtinai, nes ten takas prašas ar ne. Tai gal mes vat, susirinkim komisiją ir pasižiūrėkim, kam tikrai mes plius minus galėtų būti. Jeigu jie žvalgosi per tą žvalgymąsi ir nuspręsti. Tai žvalgymą, nu, šiandien kartą miestas tiek, kur jau darbų padarė, kaip niekas, sakykit, gal dar 100 metų daugiau nepadarė. O čia tas kampus dirbis tikriausia, pagal man ten kaselį, tai kažkokius kūrų vieną, kad bet iš esmės netyrinėtų. Nu, aš apie namą turėjau, tai taip pat, žinai. Bet ką po to namą pamatai, tai yra, kokį laikų, tai gal dar kažką. Taigi, tegu tik tyrinėjai. Ir aš tik tai rasiu. Tai yra, prašys ir viskas, prašys tik tokį gilio gali daryti, kitą ne. Tai gerai, aš tada už tai, kad tie žmogumėtis įstapčiai, o tam idėjų konkursė. Sakau, jūs komisiją apsispręsite. Labai galim pilotinį pabandyti mūsų, sakau, dalyvaujantis biudžetas, mūsų aprašas jau viskas yra. Patik, kur aš tau tada rodžiu. Pasikelkim, ten labai aiškiai yra, reiškia, mūsų tarybos nepatvirtinta, bet mes galim, nelaukdami tarybos, paleisti atvartą. Va, paleisti. Pilotinis. Pasižiūriu, kaip žmonės sureaguoja, sudalyvauja visą kitą ir va, tau bus... tarybai pagrindas tikrai pasitvirtino, žmonės aktyviai dalyvauja, Facebook'e, ten yra gana paprastas tvarka, bet visas, kaip padaryti, mes jau esam apsirašę iš kitų rajonų. Ir čia galėtume paskelbėm, duodam ten kokių porą savaičių, išpjerinam, ko norim, jeigu dar tą rėmelį to aprašymo padarot jūs įvaizdžio komisiją, ką grubiai ką įsivaizduojat, kokios paskirties tą dalyką ir viskas, tai būtent sveiksta su tom idėjom. Ir jaunimėlis, kol kažkas kitas papieš, paskui jūs susirenkat vėl, ten pas mus yra komisija, bet jis turi dar įtikinti miestelėnų pririnkti, Facebook'e prasibalsuos ir jie jam tam projektui pritars. Reiškia, ir kuris, nebepamina, ar tada iš tų idėjų atrenka tris idėjas, atrenka komisija, tris geriausias, jas paleidžia balsavimai ir daugiausiai surinkęs balsavime eina į realizaciją. Na, taip ir. Jūs pamačiau neužklausot iki 31-os. Ne, tai žiūrėjau. Ne, tai jūs gali labai, aš žinau, geriau nukelti tą dalyką. Jo, bet turėtų normalų ir čia būtų. Va, ir sakau, natūraliai labai svarbi erdvė mes talienam, tai čia per nevyriausybininkus pajudintume, paplatintume, žiūrėkit, atsiliepkit, galbūt turit idėjų ir viskas. Nu. Ten užregistruoti idėjai reikia nedaug žmonių, ten ar 20 ar kiek, kad pritartų tavo. Bet paskui, kai komisija iš visų atrinks, tris, jau atrinks, paleidžia viešai ir kuo daugiau visi pritarė ir tą jau paleidžia. Ir va, nu, bent jau visi žinos, apie ką kalba ir apie kažkas daro. Ir jie įsitrauks, va, miestą atkarko ir jie prisideda prie tos idėjos. Nes jis mes nieko nežinojo, tikrai žinojo. Tai gerai, rezimuojant, reiškia, mes pirmadienį, kokią antradienį bandom rinkti su įvaizdžio grupė, apsitarti apklausos kriterijus, sąlygas. Pas Natalia pasim projektą tą, to, kur visas aprašas yra. Labai. Nu, pati tą projektą pasvarstum, jokių minčių be žiūrint į žurnalogiškai grįžtą, ką aš tikėtų, aš jau nukaišinti. O jie čia. Aš jau pradėjau sėžinti, bet visai sako, turėkit sprendinti. Nu, tai sakysim, tarkim šitie sprendinti. Nu, tai viskas. Nu, tarkim, paleidžiam. Ir dar noriu informuoti, mes šitą pokalbį įrašinėjom ir jį viešinti. Tai jeigu niekas prieš. Bus paviešinti. Jūsų vaizdų, vardų, niekas čia vardų pavardžių neminėjo, nuosmenintas, per video veidų išskyrus mūsų niekas nematė, tai tik balsai. Gerai. Dėdame, jūs ką kalbėjom, kaip sakė, ir mes dar sulaukėm paklausimų čia parašytų aplinkos.
Tai jos bandysim atsakyti vėliau raštu. Tai va, pavyzdžiui, pilietis parašė sveiki. Idėja gal ir nebloga, bet akinė vėlinėme tinkle miesto reprezentacijos įspūdžiai. Tuo labiau sunukant jų. Šiaip įgi technologija yra naudojama kelio nuošliaužių tvirtinimui kelkraščiuose, bet ne miesto centro pašyklų. Na, iš esmės mes irgi matėm, kad šitas sprendinys, kai vienos ar kitos, galbūt akmenys geras sprendinys, bet ta vėla, nu, gal ir ne visai tinka. Kokie dėl? Po soliukais yra... Ai, jo, o soliuko, nu, tai čia įvaizdys dar visą laiką mes koreguotinam, bet atsisėdimas buvo logiškas. Paskui kita pilietė rašo, sveiki, gal dar galite detalizuoti medžiagiškumą. Labai įdomi ta akmenų senutė, bet ir jis bus su tom armatūrom. Pritariu, čia paaiškosakytam vardinimui, nesu dėl metro centro, bet ne dėl trinkelinių ornamentų, gana jų prie kultūros centro. Ir labai gera mero idėja dėl gyventojų nuomonių surinkimo. Tai ties ta idėja mes ir apsispaimė. O kai rašė čia? Taip, čia dumo aplinkui gali rašyti. O, mūsų, kas parašyti. Bešo ir greitė. Ne, tai aš supo labai gerai visiems. Įtraukiam, o paskui. Tai jau, iškirdžiu, kaip čia iškirdžiu.